Gerti ar negerti, būti ar nebūti. Vis dar labai kyla daug ginčių ir diskusijų, kiekgi reikia išgerti vandens, o gal iš viso jo nereikia gerti ir laukti tol, kol organizmas duos signalą ar kada paprašys. Taigi šiandien pakalbėsiu ne vien apie kiekį, bet ir apie tai, kaip organizmas pasisavina tą vandenį. Esmė taip, kad organizmas neveikia, nepasisavina vien tik tai, kad išgeriat kelis litrus per dieną, reikalingas balansas. Kad vanduo patektų į ląsteles ir tikrai sušlapintų mus iš vidaus, yra būtini 3 svarbus mineralai. Pirmas mineralas yra natris, kuris reguliuoja skysčių balansą ir kraujospūdį. Antras mineralas yra kalis, kuris palaiko nervų sistemą ir jos veiklą, raumenis, širdies ritmą. Ir trečias mineralas yra kalcis, kuris padeda raumenims susitraukti ir nervams perduoti signalus. Tada, kai šie mineralai yra subalansuoti, tada ir organizmas arba kūnas yra subalansuotas. Todėl baimintis, kad išgersi per daug ar nedagersi, nėra tiesiog tokios tikimybės. Nes organizmas pasiima tada iš vandens tiek, kiek reikia, padeda išlaikyti energiją, dėmesio koncentraciją, užtikrina normalią raumenų veiklą, greičiau atsistato po fizinio krūvio, gerina kraujotaką, kas senstant ar amžėjant, tokiai kaip man moteriai yra labai svarbu. Ir atvirkščiai, vos tik 1% skysčių trūkumo gali sudaryti labai daug problemų. Gali sumažinti protinį aiškumą, fizinę jėgą, susikaupimą ir emocinį stabilumą. Todėl ypač vyresnėme amžiuje, aš žinau, kad nei vienas nenorime senti, norime išlikti jauni per amžius, bet taip neišeina. Jei jauti simptomus tokius kaip nuovargį, galvos skausmus, lėčiau mąstosi, lėčiau atsitėsi po fizinio krūvio, po ligos, reikėtų atkreipti dėmesį, kiek šlapinam savo organizmą iš vidaus. Labai svarbu atsiminti, kad troškulį galima painioti su alkio hormonų grelinu. Taigi dažnai žmonės galvoja, kad nori valgyti, kai tuo tarpu organizmas labai reikalauja vandens. Senstant, amžėjant, slopinami signalai, todėl skysčių netekimas ar stygius yra labai pavojingas. Dabar dar vienas toks labai diskutuotinis klausimas, ar per daug vandens gali pakenkti. Ir tiesioginis atsakymas yra taip. Geriant labai daug vandens ir tuo pačiu metu ribojant druską, gali sumažėti natrio kiekis kraujyje. Tai sutrikdo balansą organizme, būklė yra vadinama kartais vandens intoksikacija. Yra sunkių atvejų, kai pakenkiama raumenims, smegenims ir visai nervų sistemai. Inkstuose reguliuojamas natris ir vanduo, kad palaikytų stabilumą. Vienų žmonių organizmas natrį pašalina greičiau, kitų linkę sulaikyti, todėl hidracijos vandens poreikiai labai skiriasi. Ir vėl aš paminėsiu, ypač amžėjant, senstant, silpnėja troškulio pojūtis ir keičiasi inkstų funkcija, organizmas tampa jautresnis skysčių balansui. Todėl tinkamas subalansuotas vandens gėrimas rekomenduotina 6-8 stiklinės per dieną, palaiko ne tik energiją, bet ir smegenų veiklą, kraujotaką ir sveiką senėjimą. Dabar galim pasakyti, aš valgau sriubas, aš geriu daug arbatų ir kavų. Na, šeimininkės puodų neplauna sriubomis, plauna švariu vandeniu. Laikyk organizmą taip kaip puodą, kad jį reikia išplauti švariu vandeniu. Tai padaryti, kad vanduo taptų veiksmingesnis ir mokslininkų akis nukrypo į molekulinį vandenilį. Vandens formulė yra H2O. Ir molekulinis vandenilis yra tiesiog 2 susijungę vandenilio atomai, žymimi H2. Tai mažiausia molekulė visoje visatoje. Dėl savo mažumo ir lengvumo jį greitai pasklinda po organizmą. Paties vandenilio natūraliai yra mūsų organizmuose ir jis dalyvauja visose energijos procesuose. Bet mokslininkai tyria, ar papildomas vandenilis dažnai gaunamas per vandenilių praturtintą vandenį arba inhaliacija gali padėti palaikyti natūralias organizmo pusiausvyros sistemas. Taigi įdomu tai, kad vandenilis veikia skirtingai nei kai kurie antioksidantai. Antioksidantų paskirtis, kaip žinia, yra blokuoti stresą organizme, bet vandenilis
yra manoma, jis veikia daug efektyviau ir selektyviau. Tyrimai rodo, kad jis padeda organizmui valdyti oksidacinį stresą, palaiko uždegimo reakcijos balansą, prisideda prie atstatymų po fizinio, metabolinio krūvio ar streso, skatina natūralią organizmo antioksidacinę sistemą. Svarbu žinoti, labai svarbu žinoti, kad stresas mums reikalingas ir trumpalaikis stresas yra būtinas. Jis būtinas susitelkti veikimui kažkokiam, todėl stresas streso lygis pradeda augti nuo 6 valandos ryto, per 8 valandą mes jau esame tame viduryje, apie 11 jau tas pikas ir paskui lėtėja. Taigi ir tai neatsitiktinai turbūt yra sukurta, nes iš šito mes skubam, reikia vaikus vesti į mokyklą, reikia susiruošti į darbą ir taip toliau, ir mes bėgam. Ir tai yra. Tyrimai rodo, kad jis padeda organizmui valdyti oksidacinį stresą, palaiko uždegimo reakcijos balansą, prisideda prie atstatymų po fizinio, metabolinio krūvio ar streso, skatina natūralią organizmo antioksidacinę sistemą. Svarbu žinoti, labai svarbu žinoti, kad stresas mums reikalingas ir trumpalaikis stresas yra būtinas. Jis būtinas susitelkti veikimui kažkokiam, todėl streso lygis pradeda augti nuo 6 valandos ryto, per 8 valandą mes jau esame tame viduryje, apie 11 jau tas pikas ir paskui lėtėja. Taigi ir tai neatsitiktinai turbūt yra sukurta, nes iš šito mes skubam, reikia vaikus vesti į mokyklą, reikia susiruošti į darbą ir taip toliau, ir mes bėgam. Ir tai yra ryta, kad kortizolio, streso hormono lygis padidėja. Stresas yra būtinas, nes prisitaiko prie fizinio krūvio, gijimui, imuninės sistemos treniravimui ir audinių atsinaujinimui. Molekulinis vandenilis gali padėti sumažinti žalingą, chronišką stresą, netrukdydamas natūraliems procesams. Tame ir yra jo išskirtinumas. Dar daugiau. Dabar ypatingas žvilgsnis į tą molekulinį vandenilį, pridėtinį, kokią reikšmę jis turi, kokie tyrimai, taip pat nagrinėjo galimą poveikį ląstelių apsaugai susijusiai su senėjimu ar amžėjimu. Bet tyrimai yra dar tik procese, bet rezultatai rodosi daug žadantis. Kaip praturtinti, jeigu nori vandenilių vandenį? Žinoma, jei nori. Specializuotose parduotuvėse gali rasti tablečių, vandens butelių ir jų kaina svyruoja nuo 20 iki 200 eurų. Kai vandenilis ištirpsta, vandenyje jis ilgai neišsilaiko ir labai greitai išgaruoja. Todėl tokį vandenį paprastai reikia išgerti netrukus po paruošimo. Čia tarp kitko aš tik pasakiau, jeigu sugalvotumėt vartoti papildomai, nes ten yra mano paminėtų mineralų balansas, tačiau verta prisiminti, kad vandenilis nėra stebuklinga priemonė. Tai tik papildoma pagalba organizmo drėkinimui, uždegimo balansui, organizmo atsistatymui ir visam sveikam senėjimui. Taigi pagrindinė mintis yra labai paprasta. Tinkamas organizmo šlapinimas, drėkinimas, paprasčiau pasakius, nėra tik vanduo, tai vanduo kartu su mineralų balansu. Nauji tyrimai rodo, kad molekulinis vandenilis gali švelniai prisidėti prie jo ir maži kasdieniai įpročiai gali pakeisti tai, kaip jaučiatės kiekvieną dieną. Pabandyk išgerti 6-8 stiklines vandens ir būk sveika. Man geriausias priminimas yra, kada gerti vandenį, kai pasinaudoju tualetu. Įpyliau į save. Taip negražiai gal skamba, bet iš tikrųjų tai aš tada žinau, kad aš išgersiu. Ši informacija buvo naudinga, užsiprenumeruok kanalą. Čia aš dalinuosi paprastais, bet moksliškai pagrįstais patarimais apie energiją, metabolizmą, žarnyno sveikatą ir gerą savijautą. Ir pasidalink šią video su žmogum, kuriam reikia priminimo gerti truputuką daugiau vandens.